Darysime produktų bandymus, kurie yra skirti žeminiams kviečiams. Tai imituosime pirmąjį purškimą saugimo reguliatoriais, kuomet vanduo yra šaltas. Štai termometras rodo 5,6 laipsnio. Siekdami panaudoti kuo didesnį produktų kiekį, į šitą kombinaciją įdėsime du mikroelementų produktus. Vieną tirpalo pavidalo, kitą suspensijos pavidalo. Atlikus bandymą, jeigu gausime teigiamą rezultatą, esant poreikiui pašalinus vieną iš šitų komponentų, mes vis tiek turėsim gerą darbinį tirpalą. Taigi pradedame bandymą. Padarius daugelį bandymų pastebėjome, kad suspensiniai produktai geriau maišosi juos įdėjus į rūgštinius produktus. Tai šį kartą mes įdedame iš karto po rūgštinių produktų prieš organinius produktus. Kaip matome, įdėjus suspensiją, tirpalas yra vienalytis. Dugno matome suspensijos mikrodalelės, bet kadangi jos yra mažesnės kaip 10 mikronų, jos turėtų prasifiltruoti per mūsų 50 mikronų filtrą. Suspensijom yra viena pagrindinė taisyklė. Vanduo visą laiką turi cirkuliuoti ir jos turi visada maišytis. Jeigu paliksime produktą purkštuvę, dalelės visada nusės ant dugno ir tai turėsime problemą. Tiesiog tirpalas neįsipurkš ir užkiš filtrukus. Ant filtro matome liko keletas kažkokių netirpų dalelių, bet tai jos gali tiesiog būti natūraliai patekę į tirpalą, nes vandenį imam iš vandens telkinių ir toks mažas priemaišų kiekis yra tiesiog natūralus ir į tai nereikia kreipti dėmesio. Atliksime analogišką bandymą. Tik vietoj modus taro naudosime vinexapaketilo ir chlormetfenklorido mišinį. Atlikus daug laboratorinių bandymų, pastebėjome, kad trinexapaketilo veiklioji medžiaga kartais sudaro tąsų darinį tirpale. Kad ji taptų vienalytė, skirkite šiam produktui ilgesnį maišymo laiką. Matome, kad jokie netirpūs junginiai nesusidarė, apart nusėdusių suspensijos dalelių ant dugno. Nors ant kolbos dugno mes pastebėjome nusėdusias suspensijos dalelės, bet perfiltravus labai aiškiai matom, kad visiškai nėra jokių pėdsakų, reiškia, jos visos išsifiltravo per 50 mikronų filtriuką.